Gateway to Sochi. Gateway to a mountain paradise. Po 4 metų vyksiančiose žiemos olimpinėse žaidynėse Sočyje mūsų šalies rinktinė gali būti kur kas silpnesnė nei šį metį. Dar liūdnesnė baigtis Lietuvos atstovų neturėsime visai. 17 milijonų litų sumažinus finansavimą sportui labiausiai nukentės jaunieji sportininkai ir būsimi olimpiečiai. Nors praėję metai lietuviams buvo turtingiausi medaliais per visą nepriklausomybės laikotarpį, dabar sportas palaipsniui žengs žemyn. Anot Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidento Artūro Poviliūno, didžiausia krizė sportas išgyvens Sočio ir Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse. Tada pajausime dabar sportui padarytą žalą. Mes turime suprasti, kad dabar ant mūsų visų čia esančių ir dar daugelio čia nesančių pečių yra didelė atsakomybė išsaugoti Lietuvos sportą aplamai. Ta sportą, kuris Lietuvai davė šimtus tūkstančius kartų daugiau, kuris beveik 100 metų Lietuvą garsino pasaulyje. Tokie federacijų atstovų raginimai šiandien nuskambėjo Lietuvos tautinio olimpinio komiteto asamblėjos sesijoje. Susirinkusieji neslėpė baimės dėl olimpinio sporto ateities. Mat susirinkime patvirtintas kitų metų olimpinio komiteto biudžetas bus beveik 2 milijonais litų mažesnis. Tokį biudžeto susitraukimą pirmiausia lėmė mažėjančios įplaukos iš pagrindinio pajamų šaltinių loterijų bendrovės Olifėja. Tačiau didžiausių kirčių olimpiniam šalies sportui taps itin skurdi valstybės parama. Iš valstybės lėšų finansuojamas Lietuvos olimpinio sporto centro biudžetas sumažintas 1/3, apie 6 milijonais litų. Artūrą Poviliūną stebina, jog tie, kas labiausiai garsina šalį, gauna skaudžiausią smūgį. Mes turim nustatyti prioritetus. Jeigu prioritetai yra pasirengimas olimpiniam žaidynėm, dalyvavimas olimpiniam žaidynėm, tai reiškia, pagrindinis finansavimas turi būti skirtas būtent pačiais ryčiai, o visa kita po to. Tai dabar išeina atvirkščiai, kad liktai žodžiais mes sakom, kad tai yra prioritetas, bet kai reikia finansuoti, tai tada sakom, kad va, čia ir tam reikia, ir tam, ir tam, ir tam. Tai čia yra, va, mato, čia yra stoka ryštingumo tokios valstybės politikos. Artūro Poviliūno teigimu pagrindiniai šalies olimpiečiai šiais metais finansų stygiaus pajausti neturėtų. Londono olimpinių žaidynių sąskaita taupoma nebus. Didžiausia baime prezidentui kelia tai, kad perspektyvų sportininkai apleis didįjį sportą. Ir iki Sočio ar Rio de Žaneiro olimpinių žaidynių neužauginsime pajėgių Lietuvos vardo garsintojų.